Prieš 100 metų, 1920-aisiais, Lietuvoje pirmą kartą surengti demokratiniai rinkimai. Vėliava, himnas ir teisė balsuoti skelbė pasauliui. Turime valstybę, esame jos piliečiai. Aš laisvas lemti savo šalies šiandieną ir ateitį. Branginkime savo teisę dalyvauti rinkimuose ir balsuoti. Tai reiškia, esu pilietis ir sakau, Lietuva, tu man svarbi prieš 100 metų ir šiandien.